sunkina pokalbius tas ego matymas tik tai savo pusės ir badymas pirštais į kitą, ar ne? Tu nematėjai, tu ką nematai, aš ten nelaiminga, aš tau sakiau, tu man, supranti, to badymo labai daug. Aš tau sakiau, tu ten, iš esmės negalima savęs pamiršti savo poreikių, bet tu negali girdėti tik tai savo priekaištų. Ir kitam tik tai priekaištauti, ne? Tai mes privalom išgirsti kitą žmogų, kokie yra jo poreikiai, kaip jis jaučiasi. Ir tik tada mes galim kurti tą sveiką ryšį iš širdies tokį. Ir ar mes tikrai norim būti kartu, ar čia tik mes apsimetinėjam, kad mes norim būti kartu.